Pristatysiu mokytojas, jisai yra Prabhupados mokinys, kuris vedinės knygas, vedinį žinojimą atnešė į vakarus. Ir praktiškai niekas anksčiau nežinojo, nei kas yra vegetarizmas, nei kas yra joga, toks dalykas, nei šventrašiai kažkokie buvo išversti. Tai šitą Prabhupadą išvertė, jisai labai daug centrų pasaulyje atidarė, daug mokinių turėjo. Ir dabar dar yra jo mokinių nemažai likusių gyvų, keliaujančių po pasaulį ir tas žinias besidalinančių. Tai mūsų dabar svečias Sankaršan Das Adhikari, jisai jau turbūt daugiau negu 40 metų. Kiekvieną dieną ryte jis anksti keliasi, medituoja ir jisai pastovė keliauja po pasaulį ir tom žiniom dalinasi. Sako, mano misija vienintelė, kad iki paskutinio atodusio noriu, kiek įmanoma daugiau žmonių papasakoti tai, ką man perdavė mano mokytis. Ir šitos žinios paprastai apie jogą yra iš kartos į kartą perdavinėjimas, jau tūkstančiai metų, tai iš lūpų į lūpas tiesiog. Tai mums tokia proga Lietuvoje, čia kažkur tai kaime, išgirsti, kaip sakyt, senovinės žinias, kur anksčiau jogai viens kitam perdavinėdavo. Ir tokia yra tradicija, vis laiką 8 valandą, mes čia yra šventikla, vietinė jogų bendruomenė, jie kiekvieną dieną 8 valandą čia skaito tokį šventraštį, Šimat Bhagavatam. Ir mes šiandien irgi paskaitysime vieną tekstą ir mokytojas iš savo realizacijos pasidalins papasakos, ką mes galime šiandien iš to teksto išmokti. Galim šiltais plojimais pasveikinti mokytoją. Thank you very much. Ačiū labai. My little bit of Lithuanian there. Welcome to the Goloka party. Sveiki atvykę į Goloka party. Actually, our philosophy is to party 24 hours a day, 365 days a year. Mes turim tokią filosofiją, kad reikia turėti vakarėlį, festivalį visą laiką, nuo ryto iki vakaro visus metus. And on leap year, 366 days per year. Kiekvieną dieną metuose. We have found an amazing process that allows you to always be partying. Ir egzistuoja toks procesas, kuris leidžia visą laiką gyventi festivalyje. There's actually a place within your heart where you can learn how to turn on the eternal party. Yra jūsų širdy toksai mygtukas, kurį paspaudžius, jūs būsite visą laiką festivalyje. There's a whole science of how to turn on that eternal party. Ir yra visas mokslas, kaip tą jungtuką nuspausti. That science is called Krishna consciousness. Ir šitas mokslas sanskritu vadinamas Krishnos sąmonė. It's not something being imposed upon you. Ir tai nėra kažkas, kas yra primetama žmogui. It's simply a matter of waking up what you already have within you. Tai yra kažkas, kas jau pas jūs yra ir tai reikia tik tai pažadinti. So first of all, we're going to sing a little song that we learned from our Srila Prabhupada. Ir mes dabar padainuosime tokią senovinę maldą, kurią išmokome iš Šilos Prabhupados. Jaya Radha Madhava Kunjam Bihari Jaya Radha Madhava Kunjam Bihari Gopi janda balaba kiribara dare Gopi janda balaba kiribara dare Jasoda Nandana Raja Jana Ranjana Jasoda Nandana Raja Jana Ranjana Jamana Chera Vana Chari Vanna chera vanna chari
Kunjambi Hare. Jaya Ram Hamadava Kunjambi Hare. Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Everyone sing. Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So today we're reading from Srimad Bhagavatam, 4th canto, chapter 30, text number 28. Taigi, šiandien skaitom senovinį šventraštį Srimad Bhagavatam, 4 giesmė, 30 skyrių, 28 tekstą. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Etavat tvam hi vibhubhi Bhavyam Dineshu Vatsalai Yat Anusmaryate Kale Sva Budhya Abhadra Randana. So what we're doing is we're reciting from an ancient language called Sanskrit, which is the mother of all languages. Ką mes dabar darome, tai mes kartuojame tekstą, kuris užrašytas senovinė sanskrito kalba. Ir sanskrito kalba yra visų kalbų motina. These are ancient mantras from thousands of years ago. Šio mantrom yra tūkstančiai metų. And they have great power to elevate the consciousness beyond material plane. Ir šitos mantros turi tokią galę, kad jos pakelia mūsų sąmonę virš materialios platformos. It's like you get on an airplane to go to another place.
Lygiai kaip į lėktuvą jūs įsėdėt, kad nuskrist kažkur tai. These mantras are airplanes. Šios mantros lygiai taip yra lėktuvai. It's called in Sanskrit the word for airplane is vimana. Sanskrito kalboje lėktuvas yra vadinamas žodžiu vimana. So is mantra vimana or a sound vibration airplane that takes you beyond the material existence. Ir tai yra mantra vimana, tai yra garso vibracija, kuri jus nuskraidina į dvasinę egzistenciją. If you go deep enough into the mantra, you actually wake up in another dimension. Jeigu jūs giliai pasineriate mantrą, jūs visiškai kitą dimensiją papuolat. In which you don't get sick. Ir toj dimensijoje niekas nesirga. You don't get bronchitis, like niekas neturi bronchito. You don't get old. Ir nesensta. And you don't die. Ir nemiršta. You're an eternal youth. Jūs būnate amžinai jauni. So these mantras we chant them very seriously because they actually liberate us from this material existence. Taigi mantras reikia kartoti labai rimtai, nes jos išvaduoja mus nuo. The particular book we're reading from this morning is called the Srimad Bhagavatam. Nuo materialios egzistencijos ir ypatingai šitas šventraštis, kurį šiandien skaitom, vadinamas Srimad Bhagavatam. It has quite a few mantras. Jame yra kai kurios tokios mantros. Actually it has 18,000 mantras. Ten yra 18 tūkstančių mantrų šitame šventrašte. Ir kiekviena iš šitų mantrų jūs gali išvaduoti iš materialios egzistencijos. Jūs žinot, šitam pasauliu visi ieško pinigų, lytinių santykių, garbės. But when you become spiritually enlightened, bet kai tu dvasiškai nušvinti, all of these material things, they're practically not worth anything anymore. Šitie materialūs dalykai tavęs daugiau nebežavi. Because the great experience of awakening your Krishna consciousness. Nes ta patirtis, kuomet tavo širdy nubunda Krishna sąmonė, is greater than anything you could ever achieve in this world. Yra nuostabesnė už bet ką jūs gali šitam materialiam pasauliu pasiekti. This is so powerful. Tai yra taip galinga. And it's so wonderful. Ir taip nuostabu. We study it every morning. Dėl to mes kiekvieną rytą apie tai ir studijuojam. I've been studying this every morning for the last 50 years. Aš jau paskutinius 50 metų studijuoju šitus dalykus. Beveik 47 years. 47. Can you imagine studying something every morning for 47 years? Įsivaizduojat kažką studijuot 47 metus kiekvieną rytą? That's what I do. Aš tai darau. And these devotees, that's what they do. Ir čia yra mano mokiniai, kurie irgi taip daro. Because this knowledge actually transforms you into another dimension. Nes šitos žinios jūs pakelia visai kitą dimensiją. Beyond all the miseries of material existence. Virš visų materialių kančių. So now, having said that, we'll chant the mantra. Taigi dabar pakartosim šitą mantrą. Etavatvam hi vibhubhir. Bhavyam dineshu vatsalai. Yad anusmartate, excuse me, yad anusmaryate kale, svabhujya badrarandana, etavatvam hi vibhubhir, bhavyam dineshu vatsalai, yad anusmaryate kale, Svabhujya badrarandana Etavat Thus Taip Tvam Tavo šviesybė Your lordship He Certainly Tikrai Vibhubi By expansion Skleidiniais Bhavyam to be conceived suvokiamas dineshu unto the humble devotees nolankiems bhaktams vatsalai compassionate gailestingas yat which kuri anusmaryate is always remembered visuomet prisimena Kale, in due course of time, su laiku, svabhujya, by one's devotional service, praktikuojant atsidavimo tarnystę, abhadrarandana,
O killer of all inauspiciousness. O tas, kuris naikini vargus ir nelaimės. Translation and purport by the great spiritual master of the founder Acharya of ISKCON, His Divine Grace, Srila Prabhupada. Dear Lord, You are the killer of all inauspicious things. You are compassionate upon Your pure devotees through the expansion of Your Archavigraha. You should certainly think of us as Your eternal servants. Purport. The form of the Lord, known as Archavigraha, is an expansion of His unlimited potencies. When the Lord is gradually satisfied with the service of a devotee, in due course of time He accepts the devotee as one of His many unalloyed servants. By nature, the Lord is very compassionate. Therefore, the service of neophyte devotees is accepted by the Lord. As confirmed in Bhagavad Gita 9:26, Patram pushpam palam toyam yome bhaktya prayachchati tadaham bhaktyupahritam ashnami prayatatmanaha. If one offers me with love and devotion a leaf, a flower, fruit, or water, I will accept it. The devotee offers eatables in the forms of vegetables, fruits, leaves, and water to the Archavigraha. The Lord, being Bhaktavatsal, compassionate upon His devotees, accepts these offerings. Atheists may think that the devotees are engaged in idol worship, but the fact is different. Janardhan, the Supreme Lord, accepts bhav, the attitude of service. The neophyte devotee engaged in the worship of the Lord may not understand the value of such worship, but the Supreme Lord, being Bhaktavatsal, accepts His devotee and in due course of time takes him home. In this connection, there is a story about a Brahmin who was offering sweet rice to the Lord within his mind. The Brahmin had no money nor any means of worshipping the deity, but within his mind he arranged everything nicely. He had gold pots to bring water from the sacred rivers to wash the deity, and he offered the deity very sumptuous food, including sweet rice. Once, before he offered the sweet rice, he thought that it was too hot, and he thought, oh, let me test it. My, it is very hot. When he put his finger in the sweet rice to test it, his finger was burned, and his meditation broken. Although he was offering food to the Lord within his mind, the Lord accepted it nonetheless. Consequently, the Lord in Vaikuntha immediately sent a chariot to bring the Brahmin back home, back to Godhead. Thus, it is the duty of every sincere devotee to accept the Archavigraha at home or in the temple and worship the form of the Lord as advised in authorized scriptures and directed by the spiritual master. Vertimas ir komentaras labai gerbiamo jo dvasinio mokto, jo dieviškos malonybės, eisi bakti vedantas vami šilas pravopada. O viešpatė, tu nušluoji visas kliūtį savo baktų kelyje ir iš gailestingumo apsireiški jiems Archavigrahos pavidalu. Mes prašome laikyti mus tavo amžinais tarnais. Komentaras. Viešpatės pavidalas vadinamas Archavigraha yra vienas iš jo begalinių energijų pasireiškimo formų. Vieną dieną, patenkintas bakto tarnystė, viešpas priims jį į savo artimųjų tarnų tyrų baktų būrį. Viešpas iš prigimties yra labai gailestingas. Jis priima net baktų pradedančiųjų tarnystę. Bhagavad Gitoje 9.26 sakoma. Jeigu žmogus su meile ir atsidavimu paukoja man lapelį, gėlės žiedą ar vaisių ar vandens, aš priimu jo auką. Baktas aukoja Archavigrahai dievybei vaisių, daržovių, lapų, vandens, o viešpas, būdamas baktą vatsalant, tai yra gailestingas savo baktų globėjas, priima šias aukas. Ateistai mano, kad baktai garbina stabus, bet tai netiesa. Aukščiausias viešpas, dar žinomas kaip Džanardana, priima bavą, tai yra meilė, su kuria jam tarnauja baktas. Viešpatį garbinantis baktas, pradedantysis, gal ir nesuvokia iki galo savo veiksmų prasmės, tačiau aukščiausias viešpas, būdamas baktą vatsalą, priima jo tarnystę ir skirtų laiku jį pasima namo. Čia vertėtų priminti istoriją apie Brahmaną, kuris kartą mintise aukojo viešpačiui saldžius ryžius. Brahmanas neturėjo nei pinigų, nei galimybių garbinti dievybės. Tačiau jis garbino viešpatį savo mintise,
aukso induose nešė vandenį iš šventupių, plovė jo dievybės, aukojo joms skaniausius valgius, taip pat ir saldžius ryžius. Kartą, kaip visada, jis mintise gamino dievybėms saldžius ryžius ir prieš aukodamas juos norėjo įsitikinti, kad ryžiai nėra karšti. Mintise jis įkišo pirštą į ryžius ir nudegė. Jo meditacija nutrūko. Brahmanas aukojo maistą mintise, tačiau viešpas priėmė jo auką. Viešpas to jau pat įsiuntė iš vaikuntos vežimą pasiimti Brahmaną namo atgal pas Dievą. Šis pavyzdys labai gerai iliustruoja, kodėl nuoširdus baktas turėtų garbinti viešpatės arčia vigraha dievybė šventykloje arba namuose, laikydamasis autoritetingų šventrašio ir dvasinio moktojo nurodymų. Vandeha. Shri Guru Shri Jata Barakamala Shri Guru Vaishnavamscha Shri Rupa Sagrajata Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajiva Sadvaitam Savadutam Parijana Saitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shri Vishakambitamscha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namine Namaste Sarasvate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschacha Deshatarine Mukham Karoti Vachalam Pangum Lam Yagate Girim Yat Kripap Tamaham Vande Shri Guru Dinatarinam. So, there is one thing we all want. Yra vienas dalykas, kurio mes norime visi. We all want to be happy. Būti laimingais. We can't stand being miserable. Ir mums nepatinka, kada mes esam liūdni. We want to be happy at every minute. Norim džiaugtis visada. Actually, we want to be ever increasingly happy at every minute. Iš tikrųjų norim visą laiką būti vis laimingesni ir laimingesni. But in this world we're not able to find such happiness. Bet šiam pasauly tokios laimės nesimato. Up and down, up and down. Tai aukštyn, tai žemyn. That's called material happiness. Tai vadinama materiali laimė. How you feeling today? Great. Šiandien jaučiuosi puikiai. How you feeling tomorrow? O rytoj? Horrible. Baisiai. Yes. It's up and down, up and down, up and down. Aukštyn ir žemyn. But spiritual bliss is not like that. Bet dvasinė palaima yra kitokia. Spiritual bliss is always up. Dvasinė laimė yra vis laik aukštyn. And it's not a level up, it's always going higher and higher and higher. Ir vis aukščiau ir aukščiau. So this verse gives us some clues about how to achieve spiritual bliss. Ir šitas posmas duoda tam tikras užuominas, kaip eiti link tos dvasinės laimės. So how do you do it then? What's the technique? Tai kas čia per technika? Great sages throughout history achieved that state. Didieji išminčiai per istorinius laikus dažnai pasiekė šitą And you tikslą. Can do it too. Ir jūs galite irgi pasiekti. If you get trained by somebody who actually knows the art and you apply the art, you'll achieve it also. Jeigu jūs kas nors pamokys, tas kuris moka šį meną, jūs irgi išmoksit. The state of pure ever increasing transcendental bliss. Ir išmoksite būti vis laimingesni ir laimingesni. So how does it work? Ir kaip tai veikia? Well, there's actually a person out there
yra tokia asmenybė, kuris yra visos egzistencijos šaltinis. Ir tą galim nesunkiai suprasti. Per logiką ir mokslą. Juk iš nieko tai nieks ir neatsiranda. Of course, Dr. Stephen Hawking, he says everything comes out of nothing. Aišku, buvo toks daktaras Stephenas Hawkingsas, kuris sakė, kad viskas atsiranda iš nieko. He wants us to accept this truth. Everything comes out of nothing. Ir jis nori, kad mes patikėtume, kad viskas atsirado iš nieko. But my dear Dr. Hawkins. Bet brangus daktare Hawkinsai. Can you show by demonstration in your laboratory to get something out of nothing? Ar galėtumėt savo laboratorijoje pademonstruoti, kaip iš nieko padarot ką nors? Well, I can't do that, but I want you to accept it on blind faith. Na, aš negaliu to parodyti, bet noriu, kad vis vien tikėtumėt tuo aklai. So we're not so stupid we believe everything comes out of nothing. Bet mes nesam tokie akli tikėtojai, kad galvoti, kad viskas atsiranda iš nieko. We do not believe in blind faith. Mes netikim aklų tikėjimu. We believe in scientific, truly scientific understanding. Mums patinka tikrai mokslinis suvokimas. So we can understand that because there's no evidence of anything coming out of nothing, it doesn't it's not a valid principle. Kadangi nėra tokių įrodymų, kad viskas atsirado iš nieko. On the other side of the coin, what do we experience every day? Iš kitos pusės, kiekvieną gyvenimą, ką mes patiriam? Things come out of things. Viskas atsiranda iš kažko. The tree produces a fruit. Medis augina vaisius. And the grass comes out of the earth. We see so many examples. Žemė augina žolę. A baby comes out of the mother's womb. Vaikas gimsta iš mamos įsčių. See, we see that things produce things. Mes matome, kad viskas atsiranda iš kažko. So the key to achieving unlimited happiness. Ir raktas, kaip rasti neribotą laimę. Is to find that original thing from which everything has come. Reikia rasti pirminį visą ko šaltinį, iš ko viskas atsiranda. You just have to trace back the line of causality. Tiesiog reikia pasiekmių priežasties sekoje atsekti iki pačios pradžios. Until you find that which is not caused by anything else. Kol rastumėte tą priežastį, kuri tą viso ko priežastį, kuri neturi savo priežasties, dėl ko neatsirado. In Sanskrit language this is called sarva kara karanam. Tai yra toksai sanskrito žodis, kuris apibūdina tokių priežasčių priežastį. The cause of all causes. Viso ko priežasčių priežastis. So if we trace that line of causality. Taigi, jeigu sektume šitų pasiekmės ir priežasčių dėsnių atgal, we will actually find a person. Mes surastume tokią asmenybę. The supreme person. Aukščiausią asmenybę. The source of all existence. Visa ko šaltinį. You see, persons come from persons. Mes juk matome, kad asmenybės atsiranda iš asmenybių. Persons are not just a bunch of chemicals. Asmenybė tai nėra chemikalų krūva. Your body is a bunch of chemicals, that's a fact. Faktas, kad jūsų kūnas sudarytas iš krūvos chemikalų. But even though the chemicals are constantly changing. Bet nepaisant to, kad tie chemikalai nuolat kinta. At every minute the old blood corpuscles are dying and the new blood corpuscles are taking the place. Kiekvieną akimirką jūsų kraujo ląstelės miršta ir naujos yra gaminamos. But you have a sense of personality that goes back many years, you see. Bet jūs prisimenate, kad jūs esate asmuo ir prieš tai irgi buvote tas pats asmuo. Even though your body is changing at every second. Nors ir jūsų kūnas kas akimirką kinta. The body you have now is not the same body you have when you walked into this room. Kai jūs įėjote į šitą kambarį ir dabar, tai yra du visiškai skirtingi kūnai, nes jie jau pasikeitė per tą laiką, kol čia sėdėt. Actually, we're all switching bodies with each other right now. Iš tikrųjų, mes keičiamės kūnais netgi čia sėdėdami. I'm exhaling, you're inhaling, you're exhaling, aš iškvepiu, jūs įkvepiat, jūs iškvepiat, aš įkvepiu ir mes taip keičiamės chemikalais. So we're trading chemicals with each other, just sitting here in the room together. Tiesiog čia sėdėdami. What was part of your body now is part of my body and vice versa, you see. Tai, kas buvo mano kūno dalis, dabar yra jūsų ir priešingai. So the bodies are constantly changing. Taigi, mūsų kūnai kinta. But the person within, the you, when you say I, you see. Bet viduj tas asmuo, kai jūs sakote aš, who is that I? Kas tas aš? You say I body or my body? Ar jūs sakote aš esu kūnas, ar sakote mano kūnas? If that body was actually you, you would say I body. Well, you don't say I body, we say my body. Jeigu tas kūnas ir būtumėt jūs, tai sakytumėt aš kūnas, o jūs sakote mano kūnas. So the I that's sitting within the body is the driver of the car, you see. Taigi tas aš, kuris sėdi kūne, jis yra vairuotojas kūno. It's different from the body. Ir jis yra skiriasi nuo kūno.
So this is the beginning of self-realization. Ir to supratimas jau yra pradžia savęs suvokimo. When you understand I am not this body. Kada jūs pradedat suprast, kad aš nesu šis kūnas. When you come to that realization. Kai suvokate tai, you are more learned than the PhDs. Jūs tampate išmintingesnis už mokslo daktarus. The simple realization I'm not this body. Paprasčiausiai suvokia, kad aš nesu šitas kūnas. Well, what am I then? Tai kas tada aš esu, jei nesu šitas kūnas? I know that I exist. Žinau, kad esu. I sense my existence. Aš pats patiriu, kad aš esu. So I'm not this body, what am I? Ir aš nesu šitas kūnas, tai kas aš? I'm something that exists beyond the body, you see. Aš esu kažkas, kas egzistuoja anapus kūno. Beyond the bodily changes. Anapus kūniškų pokyčių. Something beyond the material energy. Kažkas anapus materialios energijos. That is called spirit. Ir tai yra vadinama dvasia. Or the transcendental platform. Arba transcendentinė platforma. So when you can understand I'm actually a transcendental being, I'm beyond this body. Taigi, kai jūs suprantate, kad esate transcendentinė gyva būtybė, kuri gyvena nepriklausomo nuo šito kūno. Now you become even more advanced in spiritual realization. Jūs tampate dar daugiau dvasiškai susivokę. So what's the next step? Taigi, koks yra sekantis žingsnis? You are the individual self. Jūs turite suvokti, kad esate individuali asmenybė. And there's a supreme self who's the source of all us selves. Bet taip pat egzistuoja super asmenybė, kuri persmelkia visas asmenybės. There's a supreme person. Yes. Yra aukščiausia asmenybė. They call that sometimes the word God. Kartais ją vadina Dievo. Supreme person. Aukščiausia asmenybė. So we all have a relationship with that supreme person. Ir mes visi su ja susijam, turim santykius su juo. What is that relationship? Koks tas santykis? Well, we can study it scientifically. Galima moksliškai tai studijuoti. Just like in your body, for example. Lygiai kaip kad jūsų kūne. Every part of the body serves the complete whole body. Kiekviena kūno dalis veikia viso kūno labui. Your hand takes the food, it puts it in the mouth, it goes to the belly, it nourishes the whole body. Jūsų ranka deda maistą į burną ir iš burnos patenka į skrandį. So you can verify by studying nature. Taigi, studijuodami gamtą galime daryti mokslines išvadas. The part is always meant to serve the whole. Mes matome, kad dalis visą laiką tarnauja visumai. So that supreme person is actually the whole, the complete whole. Taigi, aukščiausia visuma yra, tas aukščiausia asmenybė yra aukščiausia visako visuma. And we being part of him. O mes esame tos visumos dalis. Are naturally meant to serve him. Ir mes natūraliai esame skirti visumai tarnauti. It's like the hand is meant to serve the whole body. Kaip ranka tarnauja kūno poreikiam. That's how the hand gets the nourishment it needs by putting the food to the belly. Ir tokiu būdu ranka dėdama maistą į burną ir pati gauna maitinimą. So the highest perfection of self-realization. Taigi aukščiausias savęs suvokimo tobulumas. You, the eternal spiritual being, žinodami, kad esate amžina dvasinė būtybė, who realize that you're not your material body, kuris suvokia, kad jinai nėra materialus kūnas, understands that I'm the actual servant of that supreme person. Ir jinai supranta, kad jinai yra visumos tarnas. And you engage in the service of that supreme person. Ir užsiema ta tarnystė visumai. That's the secret of how to unlock unlimited bliss within your heart. Ir tokia yra paslaptis, kaip atrakinama ta laimė, kuri yra jūsų širdyje. It's called bhakti or devotion. Ir tai sanskritu vadinama bhakti arba atsidavimas. It's like the great self-realized teachers of history have taught us. Kaip kad didieji visatos mokytojai mus mokė. One of the greatest self-realized persons in history, Jesus Christ. Jėzus Kristus, viena didžiausių savęs suvokusių asmenybių istorijoje. He said, Father, not my will, but thy will be done. Jisai mokė, Tėve, tebūnie ne mano valia, o tavo valia. He wanted to serve the desires of that supreme person. Jisai norėjo tarnauti aukščiausiojo norams. So when you actually do that, magic happens. Ir kai tai darote, įvyksta stebuklas. In this purport, Prabhupada quoted a nice verse from the Bhagavad Gita. Šitame komentare Šila Prabhupada citavo Bhagavad Gitos labai nuostabią ištrauką. The supreme person speaks in the Bhagavad Gita. Bhagavad Gitoje aukščiausias asmuo pats kalba. He says, if you offer me with love and devotion. Jis sako, jeigu man su meile ir atsidavimu pasiūlysi lapelį, a flower, gėlytę, fruit, vaisiuką, or water, ar vandenėlį, I will accept it. Aš tai priimsiu.
So this reminds me when I was a young spiritual seeker. Ir tai man primena tos laikus, kai buvau jaunas dvasinis ieškotojas. Decades ago. Prieš daug, daug dešimtmečių. 1968, 50 years ago, yeah. Prieš 50 metų, 68-aisiais. Young kid, college kid. Jaunas studentas. He wasn't satisfied with material career, it just didn't cut it for me. Studentas, kuriam materiali karjera visiškai netrodė žavintis dalykas. I wanted self-realization, you see. Bet aš žavėjausi savęs suvokimu ir to ieškojau. So somehow or other I found a Bhagavad Gita in the library. Taigi bibliotekai suradau Bhagavad Gita. In Denver, Colorado. Kolorado valstijai. And I found this verse. Ir tenais perskaičiau šitą posmą. Now see, as a Christian, God we had this idea that God was so far, far away, you know. Kaip krikščionis, aš turėjau tokį suvokimą, kad Dievas yra taip toli. Maybe on top of some big mountain, you know, some huge giant and some top of some big mountain. You can never get close to him. Kažkur gal ant kažkokio aukšto kalno, kur tu gyvenime neprieisi prie jo. But I was amazed here in the Bhagavad Gita. Bet mane taip nustebino čia Bhagavad Gitoje. Because Krishna, our God, says, if you offer me even love and devotion, a leaf, flower, food or butter, I will accept. Arba Dievas jis sako, jeigu man pasiūlysi vandenėlio, lapelį ar vaisiuką, aš tai mielai priimsiu. Wow, I can actually give something to God and he will accept it from me? Ir aš taip nustebau, aš galiu kažką duoti Dievui ir jisai tai priims. So at a gift shop in downtown Denver, I found this huge, beautiful poster of Radha and Krishna. Ir parduotuvėje suvenyro šadau didžiulį paveiksliuką Radhos ir Krishnos. And I made an altar in my apartment, kind of like this, but not that fancy. Ir namuose padariau paprastą altoriuką, ne tokį puošnų kaip čia. I put Radha and Krishna there. Padėjau paveiksliuką Radha Krishnos. I was a vegetarian. Ir aš jau buvau vegetaras. And I would offer all of my food to Radha and Krishna before I would eat. Ir prieš valgdamas savo maistą, prieš tai jį pasiūlydavau ant altoriaus Dievui. And I'd also chant Hare Krishna. Ir pakartodavau Hare Krishna. Sitting in front of this picture of Radha and Krishna. Atsisėsdavau prieš tą paveiksliuką. And it was amazing. Ir būdavo labai ypatingas dalykas. It was like getting on some kind of a mystical airplane. Toks jausmas, kad nusieščiau į stebuklingą lėktuvą. Taking off beyond the material existence. Kuris pakeldo mane anapus materialios egzistencijos. In the transcendental realms of unlimited bliss. Ir aš ten patirdavau tokią palaimą. And I hadn't even met the Hare Krishna devotees yet. I'm just doing it on my own. Aš nebuvau nei sutikęs Hare Krishna žmonių, nieko pats sugalvojau taip daryti. So this really convinced me. Ir ta patirtis mane įtikino. There is an existence beyond this material existence. Kad egzistuoja kažkas anapus šio materialaus gyvenimo. And that by simply offering a gift of love to that supreme person. Ir paprasčiausiai iš meilės duodami aukščiausiai asmenybei kažką. I could enter into that transcendental existence. Aš patenku į šitą transcendencinę būtį. So that realization led me here to the Goloka party today. Taigi, tas suvokimas davedė mane iki Goloka parčio šiandien. Nes mano dvasinio mokytojo Šilas Prabhupados malonė, kuris moko, kaip ištobulinti iki visiško tobulumo šitą mokslą, kaip duoti aukščiausiam Dievo asmeniui. Dėl šios unikalios galimybės to share this knowledge. Aš turiu tokią galimybę dalintis šitom žiniom. Share this wisdom. Dalintis šia išmintimi. To reveal to you the most secret of all secrets. Ir papasakoti jums šią paslapčių paslaptį. How to unlock your original divine consciousness. Kaip pažadintis jūsų dievišką sąmonę. It's been sleeping within you for millions and billions of lifetimes in this material existence. Jūsų širdyje jau miega milijonus ir milijardus gyvenimų. I can tell you that for each and every one of you, this is not your first birth in the material world. Aš galiu jums garantuoti kiekvienam, jūs ne pirmą kartą jau gimėt šitame pasaulyje. You have been rotating in the cycle of birth for millions and billions of lifetimes. Gimimo ir mirčių rate jūs jau sukotės milijonus, o gal ir milijardus gyvenimo. Sometimes you're a male. Kartais gaunate vyro kūną. Sometimes you're a female. Kartais moters. Sometimes you're white-skinned. Kartais jūs esat baltaodis. Sometimes you're black-skinned. O kartais juodaodis. Sometimes you're a human being. O kartais žmogus. Sometimes you're a bird. O kartais paukštukas. Sometimes you're a tree. O kartais medelis. Sometimes you're a grasshopper. Grasshopper. O kartais žiogelis. We've been through this cycle of birth and death
millions and billions of times. Mes jau milijonus kartų sukamėmės šitame mirčių ir gimimo rate. We weren't satisfied. Ir kiekvienam gyvenime mes nebuvom iki galo patenkinti. Just like that old Rolling Stones hit song. Kaip senovinė Rolling Stone daina. I can't get no satisfaction. Negaliu aš pasitenkinti. So, you know, we don't really get any satisfaction here. Taigi, šitame pasaulyje mes negauname galutinio pasitenkinimo. But yet we hanker for satisfaction. Bet jo ieškom. Now, if satisfaction didn't exist, why you would hanker for it? Jeigu toks dalykas neegzistuotų, tai kam mes jo ieškotume? Just like water exists. Kaip kad vanduo egzistuoja. And thirst exists. Ir troškulys egzistuoja. Now if there was no such thing as water, then thirst would also not exist. Jeigu nebūtų vandens, nebūtų ir troškulio. So the fact that we hanker for unlimited happiness. Taigi faktas, kad mes ieškom neribotos laimės, proves beyond a shadow of a doubt. Įrodo be jokių abejonių. That state of unlimited happiness exists. Kad egzistuoja absoliuti laimė. Just have to know where to get it. Tik reikia rasti ją. When you're thirsty, you have to know where to get the water. Kai esi ištroškęs, turi žinot, kur yra vanduo. And when you're thirsty, to unlock your divine consciousness. Ir kai trokšti pažadinti savo dievišką sąmonę, you have to know where to find it. Turi žinot, kur ją rasti. You have to go to the bona fide spiritual master. Reikia nueiti pas tikrą dvasinį mokytoją. Who teaches the art how to unlock that divine consciousness. Kuris moko šito meno, kaip pažadinti dvasinę sąmonę. That's what I did. Aš tą padariau. And boy, did it work. Ir tai tikrai suveikė. It says, my life is so happy and it's getting happier every day. Mano gyvenimas gerėja kiekvieną dieną. There's so much joy. Yra tiek daug džiaugsmo. There's so much ecstasy. Tiek daug ekstazės. It's better than sex. Geriau negu lytiniai santykiai. I mean, it's really, really amazing. Tai yra tikrai nuostabus gyvenimas. It's called Krishna consciousness. Ir tai yra vadinama Krishnos sąmonė. And you have it already within you right now. Ir ji jau yra pas jūs širdyje. You just have to learn how to flip the switch to turn it on. That's all. Tiesiog reikia išmokti paspausti jungtuką ir tą sąmonę įjungti. You have unlimited pleasure within you right now. Nes jūsų širdy jau yra neriboti kiekiai nektaro. Jo, ir reikia tik tai jungti. Taigi, dvasinis mokytojas yra tas mokytojas, kuris moko paspausti šį mygtuką. Vaishnavas teach you how to flip that switch. Pamoko, kaip įjungti tą džiaugsmą jūsų širdyje. So that's why we chant the mantra. Tam mes ir kartojame mantras. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Because this flips the switch. Nes mantros kartojimas įjungia šį mygtuką. You may say, this sounds like just a bunch of hype to me. I don't believe all this garbage. Galit pasakyti, man atrodo, čia yra viskas perdėta, aš netikiu. Well, okay. Nu gerai. If you don't want to flip on the switch, you can stay in your present position if you want. Jeigu nenori jungti savo mygtuko, that's what your thing is, do it. Nieks neverčia. But if you have a bold, adventurous spirit, bet jeigu turi tokią nuotykių dvasę, and you think, well, maybe this person here is telling me the truth. Ir pagalvot, bet o gal tai tiesa, ką sako šis mokytis? Maybe it's really true. Gal tai veikia? Why don't I check it out? Let's give it a try, you know. Na, o kodėl gi nepabandyt? Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. If with an open mind, jeigu su visiškai atvira širdimi, atviru protu, without being judgmental, be jokio nusistatymo, if you will chant this Hare Krishna mantra, pakartosite šitą Hare Krishna mantrą, you will have an amazing awakening of higher consciousness within you. Jūs pamatysite, kaip širdyje nubus labai dvasinė sąmonė. I will not have to tell you you're getting this awakening. Ir aš jums neturėsiu to pasakyti. Because you will experience it yourself. Nes pajusite patys. So we have a few minutes left, maybe there's some questions. Taigi liko kelias minutės, noriu paklausti, gal turite kokių klausimų? Pirmas klausimas, galėt turit. Mokytojas sakė, kad mokslininkai, kurie bando suvokti gyvenimą
ir gamtą aplinkui, jie negali suvokti savo priemonėm. O šitos dvasinės priemonės iš tikrųjų yra mokslinės ir jomis įmanoma suvokti. Ir kaip to patikėti ir kaip tai suprasti? Gerai išverčiau? You mentioned that scientists are not able to understand this material world, but some spiritualists, they are able to, by spiritual practice, they are able to scientifically understand material world and spiritual world. So, but how to believe it and how to prove it and how to understand? You have to experience it yourself. Reikia patirti pačiam. The taste of the pudding is in the eating. Pudingo skonio įrodymas yra jo valgyme. Simple thing. Labai paprasta. I may tell you, this pudding is really great. Galiu pasakyti, pudingas nuostabus. And you may say, well, I don't believe it. O galiu sakyti, aš netikiu. How can I know it's great tasting pudding? Iš kur man žinot, kad jis skanus? Well, if you don't taste it, you'll never know. Nu, jeigu neparagausi, tai kaip tu sužinosi? But if you taste it, then you'll know. O kai paragauji iškart, žinai? To prove it to yourself or to prove it to someone else? Someone else. Well, first of all, you have to prove it to yourself. Su pirma, tai sau turi įrodyti. If you're not sure, you won't be. First convince yourself, you see. Turi įsitikinti pati. If you are absolutely convinced of the validity of this transcendental existence. Jeigu tu visiškai įsitikini, kad egzistuoja dvasinė egzistencija. Because you happen to be living in it at every minute. Nes kiekvieną akimirką joje gyvensi pati. With your every thought, word and deed in all times, places and circumstances. Kiekviena savo mintimi, žodžiu ir veiksmu. And you can invite others to come in there with you. Tada nesunkiai galėsi kitus pakviesti, kad jie paragautų irgi tai. You see? But if you yourself are not convinced, you won't be convinced anyone. Bet jeigu pati nesisitikinus, tai niekam negalėsi to ir parodyti. If you are personally experiencing Krishna at every minute. Jeigu kiekvieną akimirką patirsi Krishna, then you can introduce him to others. Tai galėsi Krishna parodyti ir kitiem. But if you're not connected with Krishna, how you can connect somebody else with Krishna? Bet jeigu neturi ryšio su Krishna ir kitiem nepadėsi jo atkurti. Simply you have to become absolutely totally convinced yourself. Taigi toks mokslas, kad turi būti pati visiškai įsitikinusi. Do you understand? Ar gerai taip? Next. Kas dar turi klausimų? Drąsiai, kelkit ranką. Aš išversiu. Ar mokytojas jau pasiekė kitą dimensiją? Did you already achieved that another higher dimension which you was just describing? I'm higher than I was before, I can say that. Aš galiu pasakyti tik tiek, kad aš esu daug aukščiau nei buvau prieš tai. But I'm still growing, you know, I have a long I actually even Krishna never fully realizes Krishna because his glories are ever expanding. Net pas Krishna pilnai savęs nesuvokia, nes visą laiką auga jo šlovė. So when one takes this pathway and he becomes awakened, that awakening can it never is static, it's ecstatic, it's constantly growing and expanding. Šitas pažinimas niekada nėra statiškas, jisai visą laiką yra augantis, niekad nesustoja. So in that sense one is never fully realized. Taigi iš tos pusės niekas iki galo nėra savęs suvokęs. Because his realization keeps expanding and expanding and expanding. Nes ta realizacija visą laiką auga ir auga. But the state that one has to achieve. Bet ta būsena, kurią žmogus privalo pasiekti. Is where you give all your love goes to Krishna or God. Tai yra ta būsena, kada visa tu duodi savo meilę Dievui. That perfection is called Krishna prema. Ir tai yra vadinama Krishna prema. My spiritual master has that. Mano dvasinis mokytojas tai turi. And I'm still working on it myself. Ir aš dirbu, kad tai pasiekti irgi. But that Prabhupada gave me a wonderful instruction. Šila Prabhupada, mano mokytojas, davė man tobulą nurodymą. Just a young 22-year-old boy, my guru wrote me one letter. Kai buvau 23 metų jaunuolis, man mokytojas parašė laišką. Because I told him I wanted to spread this Krishna consciousness all over the world. Nes aš pasidalinau su juo, kad noriu šitą žinią skleisti visame pasaulyje. So he told me this. He said, I can see you're a very sincere, enthusiastic boy. Mokytojas man rašė, matau, kad tu esi nuoširdus ir entuziastingas vaikinas.
eager to spread this Krishna consciousness movement. Kuris nori skleisti šitas Krishna sąmonės žinias. He said, now continue enthusiastically as you are doing. Ir tada pamokė mane, tęsk entuziastingai, kaip dabar darai. And surely Krishna will bless you. Ir tikrai Krishna tave palaimins. So I've been doing that for 47 years now. Taigi 47 metus taip ir darau. Works. I've been getting so many blessings from Krishna. Ir tai tikrai veikia. Krishna mane taip stipriai laimina. Every day he's showering his mercy upon me. Diena po dienos jis tiesiog lieja man dušais malonės. Net šią akimirką. Like torrents of rain in the monsoon season, Prabhupada. Kaip liūčių sezono lietus tą malonę liejasi. So you can have this too. Ir tu irgi gali taip gyventi. Where you feel the unlimited torrents of Krishna's mercy is showering upon you in every minute. Gali jausti kiekvieną akimirką milijonus dušų Krishnos malonės. The same thing that I did. Tiesiog reik daryti tą patį, ką ir aš darau. Give your love to Krishna. Duot savo meilę Krishnai. Next. Guru Mata. Yeah. Klausimas, jeigu žmogus nepasiekė tos Krishna sąmonės platformos, kaip jis gali tęsti savo praktiką ir jos nemest? I mean, nobody's paying me to do this, you know. Iš tikrųjų, man nieks nemoka, kad aš praktikuočiau. Not getting a salary for chanting Hare Krishna. Neduoda algos už tai, kad kartočiau Hare Krishna. So obviously I've experienced something, that's why I'm doing it for 47 years. Tai faktas, kad kažką aš turiu iš to pats patirpti, kitaip 47 metus to nedaryčiau. Next. Kitas klausimas. Ką daryti, jeigu supranti, kad nieko Krishnai duoti nenori? What should someone do if one's realized that he don't want to give himself to Krishna? If you realize you don't want to give yourself to Krishna? Jeigu suvokia, kad nenori savęs duoti Krishnai? Then Prabhupada, actually one of my godbrothers who fell off the pathway became Prabhupada said, then earn money and enjoy. Vienas mano dievo brolis, kuris metė praktiką, ir ta mano mokytojas Prabhupada jam sakė, tai viskas gerai, nenoriu praktikuoti, tiesiog dirb pinigus ir bandyk mėgautis. Mano dievo brolis, jisai metė praktiką ir pradėjo ginčyti su mano mokytoju. Tai mokytojas jam sako, jokių problemų, jeigu nenori dvasinės praktikos, tai bandyk rast laimę materialiam pasaulį. Sėkmės. Next. Kitas klausimas. Aš pakartosiu gal į mikrofoną klausimą, kas gal negirdėjo. Čia tekste kalbama apie tai, kad reikia garbinti Dievą dievybės formoje, bet Dievas yra virš materijos, o dievybė yra iš materijos padaryta. Tai kaip galima tobulėti garbinant iš materijos padarytą Dievo formą? In the verse it is said that we should worship the Archivigraha, but Archivigraha is made out of material elements, but God is spiritual, so how we can make a progress by worshiping some material things? Yes, everything that exists is the energy of God. Viskas, kas egzistuoja, yra Dievo energija. The spiritual energy is spiritual. Dvasinė energija yra dvasinė. The material energy is a manifestation of the spiritual energy. Ir netgi materiali energija yra dvasinės energijos apraiška. But when you engage material things in the service of the Supreme Lord, they regain their original spiritual nature. Kai jūs panaudojat materialią energiją Dievo džiaugsmui, jinai vėl įgyja savo dvasinę prigimtį. Therefore the deity is not material. Todėl dievybė nėra materialu. In my case, I just put a picture of Krishna on the altar and that became also Krishna himself. Mano atveju aš tiesiog paėmiau paprasčiausią paveiksliuką, kur buvo nupieštas Dievas. Then you have a picture or a deity form, the same principle. Bet kadangi tai panaudojau dvasinį veiklį, tai tapo pačia dievybė. If you treat that form as Krishna or God, then God actually fully becomes present there. Ir jeigu jūs pasiekite visiškai Krishna sąmonę, tai tada pamatote tiesiogiai, kaip Dievas apsireiškia per dievybę. And the proof is by serving that form you become awakened in spirituality. Ir įrodymas to yra tai, kad
tu, turėdamas altorių ir bendraudamas su Dievu per tą altorių, tu dvasiškai tobulėjai. Tai reiškia, šitas procesas veikia. It's like when I offered my food at that photograph in Denver, I could feel I was flying beyond the material existence within my heart. Nes kai aš aukojau maistą per šitą fotografiją viešpačiui, aš jutau, kaip aš pakilau į dvasinę sąmonę. Next. Kitas klausimas. You stretching or question? There was a man in Doti, his name is Tulsi Das, disciple of Prabhupada, he told me a small story. His grandfather, he was a cloth merchant in Madras, and he was selling cloth and he was worshipped Krishna in his house. So one day he decided to bring a caravan of goods to Hyderabad through the mountains. And they were attacked by dacoits, robbers. The robbers were beating his men, one person was killed, an arm was killed off. And they came to him and he was lying on the ground. And he prayed, "Oh Krishna, please save me, this guy's going to kill me." As soon as this happened, there was some noise and some warrior came on a horse, very fearful warrior. And he was beating these dacoits with his sword, they were running back and forth. And then he saw this man, he came to him and the man said, "I thank you so much." He said, "Just when I was praying for Krishna, you came to free me." And he pulled his ring, his family ring, off his finger and gave it to this man. This boy, young boy, smiled, drove off. So then he went back to Madras and he threw himself in his little temple. And he prayed, he said, "Thank you, God, you saved me." And when he looked up, he saw that the deity of Krishna had the ring on the finger. Very good. Čia aš trumpai perpasakysiu, buvo tokia reali istorija, kad buvo žmogus, jie visi keliavo ir nešė savo pirkinius ir jos užpuolė banditai. Ir jos tie banditai labai skriaudė, mušė ir norėjo iš viso užmušti. Ir jisai žmogus labai įsigandęs, dar būdamas jaunas, ėmė melstis Dievui, Dieve gelbė. Ir staiga atjojo kažkoks karys, toksai galingas, ant arklio ir visus tos banditus išvaikė. Ir tas žmogus suėmė dėkoti, ačiū tau, kad aš kaip tik Dievui meldžiausi, tu atjoji ir išgelbėjai mane. Ir tas kareivis atidavė savo žiedą, sako, imk šitą žiedą. O, prekeivis tam kareiviui atidavė. Va, ačiū labai. Vertės. Ir kai grįžo tas žmogus į šventyklą, jisai pamatė, kad dievybė, kur yra šventykloje, buvo su tuo pačiu žiedu, kurią jis atidavė tam kareiviui. Ir suprato, kad ten ta dievybė buvo apsireiškusi kareiviu. Ir dar vat Guru Mataji sako, kad yra taip pat labai nuostabi istorija apie dievybę, Sakši Gopal dievybę. Ne tik, kad istorija, bet didelė istorija. I have personal experience also. Aš taip pat turiu asmeninę patirtį. Prabhupada came to Atlanta in 1975. 75 metais Prabhupada atvyko į Atlantą. And he sat regally on the Vyasa sign and we all worshiped him. It was so wonderful. Ir Šila Prabhupada sėdėjo ant Vyasasos ir mes visi dainavom jam. And then a few years later, after Prabhupada disappeared from this world, ir po kelių metų, kada Šila Prabhupados jau nebuvo šitame pasaulyje, we were having a festival there in that temple room. Mes toj pačioj šventykloj turėjom didžiulį festivalį. Where Prabhupada sat, now there's a murti of Prabhupada sitting there. Ir ten buvo tokia didžiulė Prabhupados dievybė, kaip ir čia tokia yra maža, tai ten buvo didžiulė tokia. And we were having one of those super ecstatic kirtans. Ir mes ten tokį ekstatinį kirtaną dainavo mantras. And it was so ecstatic, Prabhupada started crying, the deity started crying, the tears came down his face. Ir iš dievybės akių Prabhupados ėmė redėti ašaros ir Prabhupada ėmė verkti. Because he was actually there in the deity form, but experiencing the ecstasy of the kirtan, he was crying. Jis iš tikrųjų Prabhupada apsireiškė dievybės formų ir jis iš tikrųjų patyrė džiaugsmą kartu su mumim iš to kirtano. Taigi mes iš karto nusilenkėm. Ir atlikome Guru Puja arati tokią ceremoniją, kad parodyt pagarbą Šilai Prabhupadai. Question? Jeigu mes pamatytume Dievą, Krišną, akis į akį, kaip reiktų neišprotėti? What did she say? If you would see Krishna face
face to face, how to not to become mad by this experience? Oh, you would become mad. Oi, tu išprotėsi bet kuriuo atveju. We pray for that madness. Mes iš tikrųjų norime šitokio tipo išprotėjimo. He said, now you just qualify yourself to see Krishna face to face. Prabhupada mane mokė, kad aš tapčiau kvalifikuotas pamatyti Dievą akis į akį. I'm praying that I can achieve that day when I will see Krishna, become totally mad in love of God. Taigi aš siekiu tos akimirkos ir laukiu, kada pamatysiu Dievą akis į akį ir visiškai išprotėsiu iš meilės Dievui. Any other questions? Dar klausimų? Ar reikia turėti tik moktoją, arba tik mantrą kartuot, arba būtinai abiejų reikia. You mentioned that for switch this button, we have or, we have to chant mantra, or we have to have spiritual master, or this both is needed. In the beginning, just chant. Užtenka pradžiai tik kartuot. You know, in the beginning, guru is a certain step of on the... And there's different steps of spiritual awakening. Dvasiniam nubudim yra skirtingi žingsniai. Guru is on the third step. Ir moktas jau yra trečiame žingsnyje. So the first step is to have faith in the chanting. Pirmas žingsnis yra įgyti kažkokį tai tikėjimą į kartojimą. And you associate with chanters. Ir pabendrausiu su tais, kurie irgi kartoja. Yra sekantis žingsnis. So guru is later on. That's when you realize that I'm chanting so much nectar, chanting and associating with devotees. Now I want to really get serious and to this process. That's step you need to guru, the third step. Kai tu patirsi, kad iš mantros kartojimo tu patiri tiek daug laimės ir tokį stiprų efektą, ir tu norėsi tai sustiprinti, tada gali kreiptis ir pas dvasinį mokti. Step number three. Tai bus trečias žingsnis. Beginning, you just chant. Pradžiai tiesiog pabandyk kartot. Chant, be happy. Ir būt laimingu. Bless out on the holy name. Kartok šventą vardą ir patirk iš to palaimą. And learn to relish the association of the sadhus, the devotees. Ir pabendrauk su tais, kurie irgi patiria laimę iš mantros kartojimo. When you're really serious now to become fully awakened, then you can think about guru. Ir tada, kai užsimonysi visiškai dvasiškai nubusti, tada ieškok mokytojo. Because you could do all three steps at once if you wanted to. Aš jau gali visus tris žingsnius iš karto daryti. No one's going to stop you. Nieks tavęs nesulaikys. If you're convinced and you have faith in the process, you love the devotees and you want a spiritual master, you can immediately accept. Jeigu tau patinka bhakti yoga, jeigu tau patinka kartuot mantrą, tai tau gali iš karto patikti ir dvasinis mokytis. That's your choice. Rinkis pats. Next. Ką reikia pasisaugoti, kas gali sunaikinti mūsų norą dvasiškai tobulėti ir kartot mantras. What we should avoid not to lose our taste for spiritual practice and chanting. We have to avoid the association of those who are atheists. Mes turime vengti bendrauti su ateistais. We don't take lessons from the atheists. Nereikia imti iš jų pamokų. It's called asat sanga. Lord Chaitanya said asat sanga tyag. Taip yra sakoma, asat yat. You give up the association of those who are against God. Nebendrauti su tais, kurie yra priešiškai nusiteikę prieš Dievą. Someone is opposed to God, you don't mix with them intimately. Jeigu kažkas yra prieš nusiteikę Dievą, nereikia su jais labai artimai bendrauti. You can preach to them to try to give them awaken their God consciousness. Jūs galite su jais bendrauti, papasakoti jiems, kaip, kad yra Dievas. We don't take lessons from those who are atheistic. Bet nereikia iš jų mokintis. Their association can pollute us. Nes jie gali užteršti tavo sąmonę. Yeah. Taip pat reikia bendrauti su tais, kurie yra tos pačios nuotaikos, reiškia, kažkokie dvasiniai bendraminčiai. Another thing is you can just ask Krishna to help you, because Krishna is with you at every minute. Krishna kiekvieną akimirką su tavimi yra tavo širdyje, paprašyk jo pagalbos. You can say, Krishna, please bless me with the awakening of pure love of God within my heart. Gali paprašyti Krishna, pažadink mano dvasinę sąmonę, mano širdyje. 24 hours a day. Iš tikrųjų, 24 valandas reikia to prašyti. It's a special prayer for them. You know that ir tam yra speciali malda. Žinot tokią maldą? Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. You're awakening to have the awakening of pure love of God within your heart. Ir šita malda pažadina ir pažadina meilę jūsų širdyje. Please, Krishna, please, Radharani, bless me with the awakening of pure love. Please bless me. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. If you're always begging Krishna for the awakening of pure love within your heart, atheism will never touch you at all. Šita malda yra, jos vertimas yra tas, kad mes prašome Dievo, kad jisai pažadintų tyrą meilę mūsų širdyje. Ir jeigu jūs šitą maldą kartuojate, joks ateizmo efektas jums neužterš jūsų sąmonės ir jūs laik sieksite dvasinių dalykų. Ateizmas yra aklas tikėjimas. Jisai nėra grindžiamas jokių mokslų. Okay, we have zero time left. Taigi mums liko laiko nulis. We've now reached the cut-off point. Ir turime pabaigti. So we go to the next step of the Goloka party. Ir eisime į kitus Goloka party žingsnius. Take very seriously what we've taught you this morning. Labai rimtai pagalvokite apie tai, ką jūs mokėm šį rytą. And you can enter into an eternal Goloka party within your heart. Ir jūs būsite visą laiką Goloka party jūsų širdyje. Thank you very much. Ačiū labai.